Žodžiu, labas rytas ir sveiki, mėly mano žiūrovai, mes esame ligoninėje. Užlipau į antrą aukštą, nes galvojau, kad žinosiu ir rasiu, ko man reikia. Šiandieną mes atėjom skanuoti mano pilvą, bet ten ir tiesiog C1, C2, tai nėra prašyta būtent kur man reikia, tai einu grįžtu į registratūrą. Labai, nėra baisiai didelė ligoninė. Aš jums gal labiau papasakosiu vėliau, nes galbūt, kad biškai jau running out of time. Visą registratūrą dirbu, nes nematau nieko. Yra uždaryta. Shit. Žodžiu, grįžtu atgal į antrą aukštą ir nedirbu registratūrą šiandien, bet to yra sekmadienis. Tai turbūt dėl to, šiaip keista, kad sekmadienis, bet realiai čia visi jau atvaro į darbą ir visą kitą. Ir man appointmentas sekmadienį, bet labai pasisekė, nes tada Tomas gali būti namuose su leliu mūsų. O aš tada iššaliavau peškom iki ligoninės, nes autobusai net nedirbo dar. Tai pasivaikščiojau, bet to vakar buvau biški išėjus out. Tai šiandien, žinokit, taip sunkiai kėliausi. Ir gerai, aš einu susirasti, kur man eit. Reikia kažkino pasiklausti, nes čia, sakau, parodysiu. Čia tikriausiai location. Tai reiks kažkino prigauti ir paklausti. Kaip man atsisėsti. Žinokit, jaučiuos, kaip aš čia viena pati esu. Bet tiesiog, žiauriai valgyt noriu. Bet negalėjau valgyti 6 valandas prieš skanavimą. Vakar išgėriau 3 kokteilius su draugėm. Tai grįžau biškį linksmutę. Tiek plepėt pradėjau, jaučiuos, mano vaikinas netgi. Vaikinų jau buvo per daug. Mes, aš grįžau gal apie 11 ir mes užmigom pirmą nakties, nes aš ten, kad užsivedus plepu su savo vaikinu. Tai sako, Ans jau gal eina miegoti. Aš sakė, ne. Bet šiandien man anksti keltis reikėjo, neatsimenu, amžinybę jau su žadintuvu nesikėliau. Bet raudonas akis ir žinokit, skrandis skauda. Žinot, kai nedaug aš te gėriau. Kažkas čia manęs jau paklausė. Mano vardo, galbūt, kad mane pakvies. Nemokėjau parašyti mano vardą. Tai man dabar skrandis skauda. Ir nežinau, ką pasidaryti. Kokios sriubytės būtų, kaip gerai. Čia mačiau ir restoranas. Reikėtų pračekinti, ar nedirba. Aš viena pati čia esu. Kiek mes čia? 5 minutės užtrukom. Visa su geliu nudažyta, užtepta. Way out čia. Nieko nerado, nes ieškojo, kaip yra tulžies akmenų ir mano kepenis turbūt. Dabar labai sunkiai išversti man. Pastrigo ir žodžiai. Ne čia. Žodžiu, ne kokias naujienas, vienu žodžiu nieko nerado. Viskas sakė gerai.
Aš ten jos dar klausinėjau nesąmoningų klausimų. Turbūt galvoju, nu ta durnelė. Nuo pat ryto man vis laik buvo įdomu. Ir nežinau, kas žino, kas mato. Ir niekada nežinodavau, kas matydavo. Man mama sakydavo, kad man yra kasa ir trumpesnė. Kai man operavo, tipo, nutrumpino biškasą. Ir aš vis klausiu. Sakau, ar matot, žinai, kaip man organai atrodo? Sakė, nu ne. Man ten labiau matė, kaip sakiau, jaučiu kepenis. Atsakė tulžė. Bet tulžės pas mane nėra. Pasidarėm ultrasoundą vis dėlto. Aš jos klausiau, sakau, ar X-ray nebūtų geriau. Tai sakė, nebent norėtų patikrinti vėl va. Tai viena mano susimaišiau, žinokit, aš dar miegu. Ir Ana sakė, kad X-rayus yra kepenims. O dabar čia liverį patikrino, ieškojo kažkokio akmenų. Oi, bus šalta. Būtų labai gražus rytas. Jeigu būtų gražus rytas, jeigu būtų saulė, turiu omeny. Bet autobusai, matau, važiuoja, bet gal aš vis dėlto pasivaikščiosiu, atsigausiu, pasidžiaugsiu savo vienatvę. Pasidžiaugsiu, kad esu dar vis viena, vakar buvau išėjusi į miestą, biškį laisvę atsipūst nuo vaiko. Tai Toms užmigdė ir ir atsikelsiu iš ryto, tai būsiu tokia beveik, vieną gerą dieną pailsėjus. Nors norėčiau grįžus ir dar pamiegoti, nes turbūt trūksta dar pailsėti kūnui. Tik nežinau, ar išeis. Aš dar turėjau dietologą per tą telefoną. Pasisekė faina moteris, aš buvau išsigandus, kad bus ins kažkoksai, ins, kur jie man paskambino, aš nieko nesuprantu, ką jie ten sako. Aš suprantu, kad labai daug ir indų jau daktarų, bet jų akcentas yra toks man aštrus, kad labai sunkiai juos suprasti ir aš nevirškinu. Kai buvau nėščia, labai daug mano buvo ir aš keikiaus. O kai jau gimdžiau, tai tiesiog, jeigu Anė ir buvo, aš tiesiog numoviau ranką ir tokia, aha, ir tipo, man jau buvo dzin. Tai ką dietologė man pasakė? Dietologė man pasakė, nieko gero nepasakė. Ne, labai faina moteris. Tiesiog trumpai ir aiškiai pasakė, kad daktarė paskyrė ją, nes man reikia priaugti svorio. Bet Ana nebuvo ta specialista, kuri man gal patart dėl maisto ir priaugimo svorio. Nes žino, kaip patarti žmogui, kuris neturi tulžies, kaip priaugti svorio. Nes man sakė, viską, ką aš tau patarčiau, kad užsiauginti svorį. Ana sakė, kad tu negali valgyti ten ar riebiau, ar sunkiau, ar ten daugiau, sakau, sūrio, kaip aš pasakau, arba ten pieno produktų, ten, žinai, fat, visokių ir visą kitą, sakau, tu tipo negali dėl skausmo. Tai realiai, Ana man nieko nepasakė, bet jeigu aš eisiu pas daktarį, tada aš jau turėčiau klausti, gastriologas kažkaip, neatsimenu. Tai vieną žodžią ant pabaigos, tiesiog man išrašė smoothie. Turiu namuose, vakar pagaliau atėjo, atsiuntė man 4 pakelius su skirtingais skoniais, turi išgerti 2 per dieną, ten yra ir gausis per dieną 500 papildomai kalorijų. Tai tipo kokteiliai, kad turėčiau kalorijas. Neįsivaizduoju, ar bus skanu, ar šlykštų, dar nebandžiau, nes vakar nenorėjau rizikuoti su skausmais, jeigu drug pasirodytų. Tai šiandieną bandysim. Atsiuntė 4, bet tokia visai nemaži pakiai. Tokia didelė. Ir sakė pabandyti, koks man patinka, paskambinti ir užsakyti dar daugiau. Bet nežinau, šitas buvo nemokamai.
O ar man kompensuos ir kitus? Abejoju, nes mane šiaip klausia, ar aš turiu kažką tai, kas reiškia. Kai esi nešia tau nemokamai viskas, realiai, visi medicinos, tabletės, ką be aš rašytų. Tada turi tą receptioną, norėjau pasakyti. Žiauriai sunkiai galvojas. Vienu žodžiu, neturiu, man reikia susimokėti pačiai. Tai galbūt, kad reikės susimokėti ir nežinau, kiek ten kainuoja, reikia internete pasižiūrėti. Ta firma. Tai žodžiu, nieko gero ir dietologą nepasakė. Tik tais pagailėjo mane, sako, vargšelė. Vargšelė. Anas mane klausia, kad tu nori priaugti svorio. Sakau, jo, noriu. Čia susitiksim. Vėliau. Sveiki, mano mėlyje žiūrovai. Paskutinį kartą matėmės prieš 3 dienas mano filmuotas video buvo. Šitas video vlogas, aišku, kai jūs jau žiūrėsite, jau bus įkeltas, bet jis vėlavo dėl sveikatos priežasčių. Tai paskutinį kartą, kai sekmadienį iš ryto ėjom pas daktarus dėl mano skanavimo, sekmadienio naktį mano vaikas pradėjo be perstojo vemti. 4 ryto išvažiavom į priimamąjį, nes negalėjau net paguldyti viską. Vemdavo laukan, ten pralaukėm 5-7 valandas, mus realiai paleido namo, nes nebuvo temperatūros, tai tiesiog vėmimas, turbūt kažkoks virusas. Grįžom namo labai pavargę, nes jau ir Nikis nemiegojo. Nuo 2 nakties, kai pradėjo vemti, ir aš nemiegojau. Vienu žodžiu, visi buvom pavargę, grįžom namo, tai miegojom, čia visi iškritę ant sofos, aš su Nikiu ant kilimo, kad pasigaut, pasiilsėt. Nikis aprimo su vėmimais, bet pirmadienis jau buvo tada, pirmadienio vakarą, tada Tomas ir aš kritom. Dėl to ir atrodo dar tokia visa pabalus, nes šiandien yra mano pirmoji diena, kai jaučiuosi geriau. Tai aš kritau, kad ir vėmiau, ir viduriavau, ir pilvas skaudėjo, ir realiai tada jau nuo sekmadienio vakaro, paskutinį kartą, kai pavalgiau, jau iki vakar aš nieko realiai negalėjau pavalgyti. Tai žodžiu, žiauriai pilvą raižė, daug vėmiau, daug viduriavau, Tomas tik viduriavo, Nikis tai vėmė, tai viduriavo, dar iki pat šiandieną šiaip viduriuoja. Man tai buvo žiauru, nes Tomas krito, aš baisiausiai atrodo kritau, nes man viskas buvo vienu momentu ir temperatūra, vienu žodžiu viskas. Ir dar vaikas verkia ir vemia, ir viduriuoja, ir man jį ten keisti, ir aišku, jis nesavas ir išvargęs. Tai realiai visas tas 3 dienas gyveno ant mano rankų. Ir vakar kelintą valandą jau buvo, vakar ryte. Tai vakar naktį Nikis dar nuviduriavo labai gerai. Ir kažkur 5 ryto Nikiui sukilo 40 temperatūra. Sudaviau Calpol Anglijoje kaip paracetamolis ir vaikams. Temperatūra nekrito visiškai, tai mes paskambinom greitai. Pas mus greitai atvažiavo ir sudavė ibuprofeno, nes negalėjo dar kartą duoti paracetamolio, buvo dar per greitai. Nukrito ten tik tais iki 39,7, tai išvežė mumis į ligoninę, ten vėl 7 valandas. Prabuvom. Mane labai šiaip erzina Anglijoje, kad nėra kaip seniau, kaip mane nuvesdavo ten šlapimas iš karto paimams, kraujo tyrimai, viską ten to pasižiūr, ten aišku, mes pasiklauso tavęs, pasižiūr gerklę, Nikučiai jau ausytės patikrino, o realiai Anglijoje tai jie nedaro tų tyrimų. Ane apžiūr vaiką, pažiūr, kad jis sąmoningas, ar kad ten Nikis gerai, kad gėrė skysčius.
Bet vis dėlto daugiau, man atrodo, jis jų prarasdavo. Nu, žodžiu, aš labai daug nenoriu išsiplėsti, bet buvo labai sunkios dienos. Neatsimenu, kada paskutinį kartą tai blogai jaučiaus. Tomui netgi sakiau, jeigu galėčiau, jau šokčiau nuo tilto, ant tai blogai buvo. Ir kaip sakau, kad kai visi krenta ir dar blogiau, nes nu, jeigu ten tu esi apsirgus, tai ten toms prižiūrės tą nikutę, ten pasirūpins, bet kai esam visi iškritę, tai labai sunkiai ten viens kitam padėti, bet ten jau stengiamės šiaip ne taip. Nu, vienu žodžiu, vakar mumis 6 gal ryto išvežė į ligoninę ir apie 3 beveik dienos paleido namo. Nikučiui vis dėlto pagaliau paėmė ten šlapimo tyrimams, kažkokia turbūt buvo normalu, kad kažkokia infekcija ir šlapimo takuose po tokio viruso. Tai išrašė antibiotikus mažiau, tiesiog turi išgyventi šitas dienas, bet sunkiausiai ir kai serga mažiukai. Dabar žiūriu ir vis tiek sakau, kokia dar esu visai išbalus, kadangi, sakau, 2 dienas nieko nevalgiau, šiandien jau bandau atsigauti, tai po kol kas sunkiai dar, bet pirmą naktis geriau išmiegota jau ir pagaliau Nikis savo laiko eina po kaituko, neseniai užmigdžiau, Toms grįžo šiandien į darbą. Aš bandau šiandieną tvarkytis namų, įsivaizduokit, net neplojau nei dantų, nei veido, nei nesišukavau. Aš 2 dienas grinai buvau kaip mumija. Tai vis dėl lauksiu vakare gal Tom, arba kai, nežinau, ar Tomas šiandien dar važiuos kažkur, bet, žodžiu, vakare, kai jau eis naktinio Nikio, kai Nikis miegot naktinio miego, jis jau išsimaudėt pagaliau. Dabar reikia man tiesiog visas apvemtas patalines, rankšluosčius, drabužius, noriu dėti išsiplauti, greitai dėsiu dabar. Nuvilkau jo, sakiau, visas patalines, atidariau visus langus pravėdint, apsitvarkiau, pabiškai bandau tvarkytis namus, nes čia viskas buvo išmėtyta ant greičio, tai mes realiai ligoniniai 2 dienas prakimarinom, vis tiek labai, tas 7 valandas labai tave išsekinti, tiesiog laukti ir visa kita, tai visą laiką grįžti namo, nori tiesiog ilsėtis, gulėti, atsigauti, bandyti energiją atgauti, tai jo, visko buvo. Nieko negali kaltinti, neįsivaizduoju, kur mes pagavom šitą bacilą, ar kai aš buvau su draugėm išėjus kažkur pati, ar nuo šeimos narių pasigavom. Nelabai ir stipriai, aiškiai, tai nėra ko net ir kaltinti, bet aš visą laiką, pavyzdžiui, aš kai apsirgstu, turiu temperatūros, aš visą laiką pasakau visiems, kad mes esam apsirgę ir aš, pavyzdžiui, nenoriu su kažko susitikti, aš labai nustembu, kai kiti su mažais vaikais pasako, kad nieko tokio, mes nebijom. Čia neskaitau šito viruso, kurio buvo, kur mes vemiam ir viduriuojam ir temperatūra, bet kaip paprasta būna temperatūra sukilus ir dar kažkas, aš visą laiką sakau visiems, kad aš nenoriu, susitikti, aš noriu išgyti, kad dar maža temperatūra ir ar ten dar kažkas, ar ten visą laiką bandau visus apsaugoti ir tikrai pasilieku namuose dar kelias dienas, kad, neperduoti jokių ligų, ypač su mažais vaikais, bet kitiems atrodo, kad, čia nieko tokio, ten jeigu biški ir temperatūros, tai, jūs tai galite atvažiuoti, mes nebijom. Mane visą laiką išgąsdint, kad, kaip jūs galite nebijoti, kai turit mažą vaiką. Tai žodžiu, tai turbūt ir žmonių tarpe, kur gal ir turėjo tokį virusą, bet jautėsi jau geriau. Tarkim, pirmas 2 dienas ir kažkur jau išėjo ir tada, vis tiek dar tą virusą gali pernešti kitiems. Visų baisiausiai ir tai manau, kad dėl mažų vaikų. Pavyzdžiui, kaip mano Nikoliuks turėjo kankintis, tai aš sugrįšiu pas jumis vėliau, gal kažką pafilmuosiu, kaip tvarkysiuos, dar realiai nežinau, dar tokia atrodo tingiu kartais filmuoti, kai tvarkaus, esu tokiam savo burbulę, kur belia kaip susirišus plaukus, belia kaip apsirengus ir tiesiog atrodo noriu tvarkytis, bet to pačiu noriu ir
pafilmuoti. Nu tai žiūrėsim, susitiksim vėliau.
Žodžiu, labas rytas. Aš greitai turiu dar kelias minutės. Žinokit, dabar yra beveik 8 ryto, dažausi, nes tiesiog noriu pasiruošti dieną. Jeigu bus laisvo laiko, man reikia pradėti filmuoti kontentą. Bet nuo 2 nakties Nikis nenustoja viduriuoti ir man tas žiauriai nepatinka, tad laukiu 8 valandos skambinti mūsų daktarui, nes jau nebenoriu važiuoti į priimamąjį. Labai nenoriu važiuoti ten, tai tikiuosi, kad daktaras mūsų ten nesiūs, nes Nikis šiaip pats yra labai žaismingas, su juo viskas yra gerai, tik nenoriu, kad dehidratuotų. Ir labai ir pavojinga, nes nebematau, ar ant šlapinasi daugiau. Tai žodžiu, mūsų linksmybės niekaip nesibaigė, mes Nikis niekaip neišsikapsto dar. Vakar naktį paskaičiau, kad reikia pradėti duotų druskos vandens, kaip čia dabar pavadinti lietuviškai, elektrolitų gal, nežinau, ar tiksliai čia tai būtų. Svarbiau negu pienas, tai realiai Nikis jau nieko nevalgo iš kieto maisto. Jis gyveno tik ant pieno, bet dabar paskaičiau, kad net pienas yra nelabai jam gerai, nes gali, kad dirgina skranduką. Tai dėl to noriu paskambinti daktarui. Mano spėjimas, kad jis taip viduriuoja nuo antibiotikų. Mes pirmą kartą juos geriam iš viso gyvenime. Paskaičiau, dėl tų antibiotikų rašė, kad jo, yra būdinga. Tai, nežinau, bandysiu skambintis. Tai dėl kelių minučių norėjau greitai šokti su jumis pašnekėti, pasakyti naujienas. Ir tikiuosi, kad, tikrai nenoriu važiuoti šiandien į ligoninę. Tikrai. Bet jeigu lieps daktaras, tai kur dingsi? Vaiko sveikata yra pati svarbiausia, tada reikės skambinti Tomui, prašyti, kad grįžtų iš darbo, bet Toms jau man iš ryto parašė žinutę, nes Nikis atsikėlė grinai beveik kaip ir Toms išvažinėjo iš darbo, parašė, kad girdėjau, kad Nikis visą naktį verkė, jeigu reiks pagalbos, tai skambink, grįšiu namo ir visa kita. O verkė dėl to, nes aš ko nori, sakė? Aš jį verčiau gertuos, tą druskų vandenį, jis labai nemėgst, bet jau per prievartą reikėjo, kad vaiks nedehidratuotų. Tai žinokit, nieko gero, o aš tada su jumis dar grįšiu, nes man jau reikės greitai eiti skambinti, kad kuo greičiau prisiskambinti ir kuo greičiau susižinoti, kas vyksta toliau. Tad updeitinsiu jūs vėliau, kadangi geriau jaučiuosi, tai gal ir galėsiu daugiau parodyti, kaip vyksta, jeigu iš viso kažkas vyks. Tad iki greito. Tai mes turim daktaro appointmentą už mažiau nei valandos laiko, tai aš stengiuosi nepamiršti savęs ir greitai pavalgyti, pasvariau salotas. Čiut Filadelfijos labai mažai įsidėjau, nes reikia panaudoti ir vieną kiaušinį. Nikiai sugirdžiau pieno labai mažo kiekio, bet vis tiek prasidėjo vėl, tai jaučiu, kad negalima duoti pieno. Man skanaus. O mes susitiksim tada dar vėliau. Jums sakiau, paleido mumis namo, pažiūrėjo mane, kaip nežinau, į ką pažiūrėjo, maždaug pažiūrėjo, ką tu čia veiki. Nors aš telefonu aiškiai pasakiau, kad galiu ir turėti telefoninę konsultaciją, man nebūtinai reikia atvažiuoti, bet turbūt jie sistemai matė, kad jau 2 kartus buvau ligoninėje, tai jie norėjo pamatyti Nikutį, ar tikrai nepablogėjo. Bet vaikas ir sąmoningas, vaikšto, žaidžia, geria skysčius, tai kadangi labai silpnas imunitetas, tai normalu, kad dabar dar iki pačiol viduriuoja ir
tiesiog nieko visiškai nepasakė, biškai patikrino, pamatavo temperatūrą, kaip visą laiką Anglijoje, pasiklausė širdutės ir vienu žodžiu, nebegrįšiu aš ten. Gydysimės namuose, nes, bereikalo, visiškai bereikalo. Atrodo, namuose daugiau gali pasiskaityti internete, nei tie daktarai tau gal kažką pasakyti, nebent tikrai jų vaikui ir blogai, jeigu jau ir nesąmoningas, jeigu kraujuoja kažkur, va tada gali eiti pas daktarus. Tai va, Nikis užmigo, kol grįžom, aš sutikau kaimynę irgi su berniuku savo, pašnekėjom, oras laukia tragiškas. Tai aš dabar sėdžiu ir tiesiog reikėtų eiti pasifilmuoti man. Šiaip labai daug siuntinukų turiu, sakiau, jums parodysiu. Vieną matėt vakar, kai tvarkiaus kambarius vakar, tai buvau užsidėjus ant savęs žiauriai fainas setukas, labai švelnus ir aš visą laiką vis nustembu, kokius gaunu kitą kartą, labai tokie tamprus, labai plona medžiagytė, ten gali ir vasarai lauką su tokiu eiti, ir namuose, kad būtų žiauriai patoga, nes ten belekai patogumo levelis, ir fainas, visai gražiai atrodo, ir kaip pižamą gali pasidaryti, žodžiu, labai fainas, tai viens iš tų buvo drabužių. Tada dar rodžiau veido rutiną, tai ten tokius padelius, kur aš valiaus veidą, tai irgi gavau ten tokius 3 naujus iš Medicube, labai faini, man labai patink. Mano veids niekad geriau neatrodė, kai pradėjau juos naudoti. Dabar labai džiaugiuosi, nes gavau 3 naujus pabandyti. Šiaip realiai 2 naujus, nes viens buvo jau, kur jį naudojau ir pabaigiau. Tai vakar va tą raudoną panaudojau, ten yra akniai linkusiai veido odai, tai man kaip dar biškį paberia, tai ant labai gerai turėtų sueiti. Ir dar galvoju, labai daug jau dabar reikia daryti man tų video. Vakar ir veido kaukę padariau video ir pabandžiau, visai nieko patiko. Veids blizga. Turiu dar kelis rūbelius ir turiu dar ir produktų, kurios reiks išbandyti šį vakarą, turbūt padaryti video. Dar ką tik atnešė dar vieną, bet jau paskutinį daugiau kaip ir nieks nebeturėtų ateiti, gal biškai apstosiu. Pabandysiu susikoncentruoti tai, ką turiu, ir bandyti vis daugiau video kurti, ir va taip. Esu alkana, tai reikėtų eiti pasidaryti man tą smoothie, šeiką, kokteilį, kur man dietologija išrašė. Reikėtų turėčiau jau būti pabaigus visus išmėginti 4 skonius ir paskambinti, kad užsakyti dar, bet kadangi dėl sveikatos priežasčių aš negalėjau. Ir kažkaip man neišeina per dieną 2 sugerti, man išeina tik 1. Turiu omeny, kad aš jau geriau tada pasirenku kažkokią tai maisto patiekalą valgyti, negu tą kokteilį išgerti, jeigu ir galimybė ką pasidaryti ir visą kitą, tai man kažkaip tik 1 per dieną tiesiog gaunu. Kadangi turėjau pusryčius, dabar galėčiau kokteilį išgerti, paskui jau pietus normalų ir kažkaip tada valgau vakarienę ir kažkaip man to kokteilio nebesusiger, nežinau. Aš dar kažką užkandžiauju ar dar kažką, tai nežinau, kaip bus. Bet tie kokteiliai tai šiaip visai nieko, labai saldus, tai nėra, kad šlykštų gerti, o tiesiog ir labai saldu, tai realiai galėtum panaudoti, kai nori kažko saldaus, tai pasidaryk tą kokteilį, nes ten atrodo yra cukraus bomba, nors ten labai daug vitaminų ir žiauriai, ir mineralų visokių, tai šiaip gal labai gerai sveikatai turėtų būti. Tai tie kokteiliai visai nieko, tik nežinau, ar reikės mokėti už kitus, nes realiai jų yra ten visai, jeigu man reikėtų per dieną gerti, tai jų pakelį ir netiek ir daug, ir pakainuotų, bet dėl sveikatos reikia. Tai va tiek. Tai va, žiūrėkit į mano jau apmažėjusį siuntinų kiekį, nesakau, pusę nusinešiau į 2 aukštą, realiai čia labai daug ir po 2. Nes mąstau, ar tai su mama pasidalinti, ar tai jau pradėti jums kokį krepšelį daryti, ar
TikTok'e gal daryti giveaway. Tai šitą irgi čia kažkokia yra, kur užsitepi ir nusilup. Kažkaip visos sako, kad labai geras, tai pasižiūrėsim, pabandysim. Šiandien atėjo man šitie, šiaip bjauriai šitie faini, nes šie ir paakių tie pečai. Dar jeigu įsidedi į šaldytuvą ir iš ryto, jeigu užsidedi paakiais, tai ane tokie labai faini yra. Labai faino pavidalo yra, tai irgi 2 išėjo pasiimti. Tai va, vėl galiu dėti vieną arba atiduoti savo mamytei. Ir va, yra kolagenas. Pažiūrėsim, kas gero yra su šito kolagenu. Aš jau kitus kolagenus naudoju, tai reikia pasiskaityti, kad ne viršit limito, tai arba ten tos, kai išgersiu, šitus pradėsiu, arba, nežinau, reiks pasižiūrėti, bet kadangi va, vėl 2 dėžutės kažkaip pasisekė man dabar visi, ne visą laiką gali pasiimti po 2, bet jau čia galėjau ir po 3, čia realiai yra akinukai. Tik leiskit jums išpakuoti, nes kadangi neturiu stovo, nenoriu eiti imti. Nenoriu vaikščioti per kambarį, aš pabandysiu atidaryti. Labai fainiai supakuota ir čia šiek netgi turit įdekliuką. Ir čia yra va tokie akinukai, vasarą, tai čia tokia suais, čia matot, su tokiais ornamentais. Pasiėmiau rudus, buvo ir kitokių spalvų, bet pasižiūrėkit, koks realiai įpakavimas labai fainas. Man patinka, va turi ir servetėlį ir šits labai fainos medžiagos, tai nebrangiai. Ir tada, jau rodžiau vieną. Turėjau, čia realiai yra tokia labai gerai ir vasarai. Čia susiriš. Tokia paprasta palaidinė, va su džinsai, šiaip kaip aš dabar turiu. Jeigu va dar išsilyginčiau arba išsigarinčiau, tai būtų super duper. Tai labai fainos medžiagos, labai plona ir tokia paprasta. Čia ir tokias kelnes, tai šitų net nedarysiu. Čia tokias labiau kostiuminio tipo ir čia yra... Čia ir dar viena bliuskutė. Ir šitą fainą ir neš ir toksai kaip korsetas ir vasarą irgi labai gražiai turėtų sueiti. Kur čia priekis, kur čia... Ok, čia galas yra. Čia matot, galit ant petukų užsidėti. Buvo balta ir buvo juoda. Baltas nebebuvo mano dydžio. Tai pasiėmiau juodą. Ir dar turiu Narso kažkokį jaučiu lip glossą. Aš kadangi dabar esu jų programoj, galiu rinkti taškus, tai gavau pirmą diskauntą, kur man ten, neatsimenu, virš 20 svarų nuolaidos davė, tai nusipirkau va tokį. Dar nepabandžiau, nesidariau. Tai dar viršui turiu biškį, bet čia tik tokie daug labai crazy nebeinu aš jau. Dėl visų tų daiktų jau kažkaip netinga, nenoriu ir žinau, kad paskui vėluoju su video, tai... Kol kas tai tik tiek. O parodysiu jums dar. Jeigu čia yra dantų šepetukas, šitais yra tie smoothie. Čia tiek beliko, buvo 4, tai dar 2 liko. Ir pasižiūrėkit, čia labai daug ir vitaminų, ir visojo mineralai visokiausi. Tai žiauriai saldus, tai nėra baisu išgerti. Tai va, tai tikėk. Greitai padarysiu valgyti, verdu ryžius, turiu vištieną, čenikučiui, kiaušinis, miltai ir džiūvėsėliai, apvaliosiu viską greitai, aš dar turiu salotas ir greitai užvalgysim ir gal Nikutis pavalgys, nedėjau nieko iš prieskonių, tai žiūrėsim kaip bus. O šiaip žinokit, labai baisiai mane va tie kirpčiukai nervin, nes vis nedaaugi iki tam tikro ilgio, kad užsikišti normaliai ir kad neišsikristų laukan. Kai buvau ligoninėj, žiauriai nervinaus, Tomui sakiau. Tom sako, tu būk laiminga, kad tau ataugo. Bet mane žiauriai nervintas trumpums ir kad pastoviai krenta. Nikutis biškį atsigauna, suvalgė skrebutį bulkos pakepiau, nes paprašė, atsinešė batoną ir paprašė. Daug vandens pradėjo gerti ir nustojo viduriuoti. Tai pabandysiu dar vištienos duoti. Ir nežinau, dėl ryžių gal bulvių jam pavirti su morkyte. Tai varau valgį daryti, kol Nikis leidžia man.
Aš dar visai sakyčiau, čia visai taip lietuviškai atrodo tas dar salatas, man kaip aš jau pasilau gerų salatų. Visai nieko salatas radau. Tai dar vyrukas pasidarys morkų salotų, sakė nori, bet aš nedariau, jis gali pasidaryti savo atskirai, kaip jis mėgsta. Tai va, mums taip. Atsiprašome už murziną veidrodį, čia yra Nikučio art menas. Aš jau sueditinau šitą vlogą ir aš tiesiog noriu su jumis atsisveikinti. Pagaliau įkelsiu šiandieną video vlogą. Ačiū, kad žiūrėjot iki galo ir tikiuosi susitiksime greičiau nei paskutinį kartą. Ir iki.